Sveiki, papasakosiu jums, kaip galite atsiimti savo pirmąją nemokamą pakuotę kriplek.com. Taigi, pirmiausia, užsiregistruokite ir nepamirškit svarbiausia patvirtinti savo elektroninio pašto, nes tik taip galėsit gauti pirmąją pakuotę. Kai tai padarysit, prisijunkit ir spauskit mygtuką mano kolekcija. Paspaudus mygtuką mano kolekcija, rasit kitą mygtuką pavadinimu nemokama pakuotė. Spustelėjus jį, gausite pakuotę, kurią galėsit atidaryti. Ir taip vieną po kito galėsit išsukti 10 žaidėjų. Tiesa, gali prireikti šiek tiek laiko, tad neskubėkit, neperkraukit puslapio, vienas po kito žaidėjai atsisuks į jus ir jūs sužinosit pirmąjį savo komandos 10. O vėliau, jau prasidėjus žaidimui po lapkričio 6 dienos, galėsit savo komandą papildyti ir naujomis kortelėmis. Sėkmės!